Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą. Aš vardu Simas, dar kitaip žinomas Donausi vardu. Ir šį kartą sugrįžtu su geriausiais stalo žaidimų pasiūlymais. Per trečią šių metų ketvirtį turėsime 10 pasiūlymų iš 3 elektroninių parduotuvių. Kaip ir visada turiu priminti, kad šitie pasiūlymai buvo filmuoti anksčiau, tai gali būti, kad dalis iš jų yra išparduota, nes kai kurių iš jų yra likę tik po vieną vienetą. Ir taip pat visada siūlau atkreipti dėmesį, kurioje elektroninėje parduotuvėje šis žaidimas ar žaidimo papildymas yra pigiausias, nes nebūtinai, nors ir akcija yra vienoje parduotuvėje, tai nereiškia, kad tai yra pigiausia kaina rinkoje. Tai visada siūlau pasitikrinti ir jeigu vienoje išpardavė tą žaidimą ar tą papildymą, gal rasite kitoje. Ir taip pat turiu paminėti, kad Game Roomo pasiūlymai kažkodėl tais pasibaigė dieną anksčiau negu mėnuo pasibaigė, tai juos turėjau išmesti iš šito sąrašo, tai dėl to liko tik 10 ir tik 3 elektroninės parduotuvės. Ir po pertraukos sugrįžo stalo žaidimai EU parduotuvė, kuri turi tikrai gerą ne vieną, o ne 2 dylus, kuriuos pamatysite šiame vaizdo įraše. Keliaukime prie stalo žaidimų pasiūlymų iš Lietuvos elektroninių parduotuvių. O dabar 3 pasiūlymai iš myplas.lt. Ir pirmasis iš jų būtų Cascadia Rolling Hills žaidimas. Tai Flip and Roll and Ride mechanikos stalo žaidimas iš Cascadia serijos. Žaidimas trunka iki 30 minučių ir dabar kainuoja 19 eurų vietoj 22. Puikus variantas norintiems išbandyti tokio tipo žaidimus ir taip pat galima sujungti abi versijas, kad būtų galimybė sužaisti net iki 8 žaidėjų, kas tikrai yra pakankamai unikalu ir turėti dar skirtingas variacijas iš žemėlapių perspektyvos. Antrasis žaidimas būtų Through the Desert, naujas leidimas 2024 metų. Dabar kainuoja 26 eurus vietoj 30, trunka 45 minutės, skirtas nuo 2 iki 5 žaidėjų. Tai jau tikra klasika tapęs žaidimas iš Rainer Knizijos, toliau vėl grįžęs į prekybą praėjusiais metais, su tikrai paprastomis taisyklėmis, bet turintis daug strategijos galimybių. Su kiekvienu žaidimu galite atrasti vis naujus būdus, kaip gauti taškus ir tuo pačiu laimėti žaidimą. O trečiasis žaidimas tai Now or Never žaidimas, kuris gali trukti iki 3 valandų, čia priklausomai nuo sesijos, kurią žaidžiate, tinkantis iki 4 žaidėjų. Šiuo metu kainuojantis 45 eurus vietoj 55. Tai trečioji dalis iš Ryan Lockhart, iš Above and Below trilogijos, Raven studijos. Tikrai rekomenduoju, ypač tiem, kas mėgsta kooperatinius žaidimus su istorijomis, misijomis ir taip toliau, kur kiekvienas jų sprendimas vysto istoriją ir atskleidžia vis naujus dalykus iki tol, kol perinate visą žaidimą. O dabar pradėkime su geriausiais stalo žaidimų pasiūlymais iš monohobis.com. Ir pirmasis iš jų būtų New Frontier žaidimas, dar kitaip žinomas Race for the Galaxy Board Game žaidimo versija. Tai puikus rinkinys vienoje dėžėje, kur jūs galėsite daryti daug daugiau dalykų ir tai atrodys daug geriau ir plačiau ant pačio stalo negu, tarkime, kortinėme Race for the Galaxy variante. Taip pat daug strategijos, taip pat įvairiausių actionų, manipulacijų, kombinacijų, set collection ir taip toliau, kuris dabar kainuoja 49,99 vietoj 86,99. Tinka iki 5 žaidėjų, gali trukti iki 75 minučių ir jau yra šiek tiek sunkesnis negu vidutinio sudėtingumo. Toliau dar viena rekomendacija būtų Copenhagen Deluxe Editionas iš Queen Games'o, kuris dabar kainuoja tik 29 eurus 99 centus vietoj 89,99. Tai žaidimas skirtas nuo 2 iki 4 žaidėjų, gali trukti iki 40 minučių, lengvo sudėtingumo, kur jūs investuosite savo laiką į industrializaciją, plėtrą ir panašiai.
ir su superiniais komponentais, kur viskas yra pagaminta Europoje. Dar viena rekomendacija būtų Stefan žaidimas, kuris praeitais metais buvo viena iš Esono naujienų, kuri dabar kainuoja 47,99 vietoj 67,99 €, kur irgi žaidimas fokusuojas į statybą, rebildinimą, plėtrą ir panašiai miesto, kuris fokusuojasi į stiklo gamybą 18 amžiuje. Tikrai įdomios ir unikalios action selection mechanikos, tinkantis nuo 1 iki 4 žaidėjų, trunkantis iki 2 valandų ir tokio jau sunkesnio sudėtingumo, jeigu taip pasakytume, kur jūsų sėkmė jums gali atnešti pergalę žaidimo pabaigoje Portugalijos valstybėje. Toliau dar viena mano rekomendacija būtų Winter Kingdom žaidimas, irgi iš Queen Games'ų. Superinis žaidimas ir alternatyvi versija Kingdom Builderiui, kurį, manau, esate tikrai ne vienas girdėjęs. Tai dabar šitas žaidimas kainuoja 29,99 vietoj 66,99. Gražus modulinis žaidimas, tinkantis visai šeimai, kur pinigai jums padės tobulintis ir tuo pačiu rinkti taškus ir galiausiai, kas daugiausiai taškų surinko, tas ir laimi žaidimą. Geriausias būtų 3 žaidėjams ir vidutinio sudėtingumo. Ir paskutinė rekomendacija iš mano hobbies.com, tai yra Between Two Cities Essential Editionas, atnaujinta versija, kuri dabar kainuoja 29,99 vietoj 58,99. Tai žaidimas, kuriame jūs statysite savo miestą, galima žaisti net iki 7 žaidėjų ir nesvarbu, kiek žaidėjų žaidžia, žaidimas trunka iki 30 minučių. Tai puikus žaidimas didesniai grupiai, nesudėtingas, tinkantis visai šeimai ir Stonemaier Games. Šį kartą gerų pasiūlymų radau ir stalo žaidimai.eu parduotuvėje. Tai jie abu yra iš Dune Imperium žaidimo. Vienas yra antrasis bazinis žaidimas Dune Imperium Uprising, kuris dabar kainuoja 54,90 € vietoj 61. Tai tarsi 2 produktai viename, tiek bazinis žaidimas, tiek ir papildymas originaliam baziniam žaidimui, kuris atidaro režimą, kur galima žaisti net iki 6 žaidėjų. Žaidimas gali trukti iki 2 valandų. Jūs deckbuildinimo ir worker placement mechanikų pagalba stengsitės uždominuoti Rakis planetoje. Tikra rekomendacija Dune kopos gerbėjams. Ir taip pat naujausias Dune Imperium papildymas Bloodlines, kuris dabar kainuoja 29 € vietoj 42. Tai papildymas pridedantis naujų elementų, naujų unitų, naujų kortų ir taip toliau. Tai puikus papildymas tam pačiam Uprising baziniam žaidimui, bet tinkantis ir kitai baziai, turintis komponentų abiejoms dalims, tam tikrų kombinacijų ir tam tikriem papildymam. Tai tikrai superinis produktas, kurį verta įsigyti visiems Dune Imperium fanams. Tai va tokie 10 pasiūlymų, kuriuos atradau lietuviškose elektroninėse parduotuvėse. Tikrai geri žaidimai ar geri papildymai jiems. Žiūrėsime, ką pasiūlys elektroninės parduotuvės gruodžio mėnesį, nes ruošimės, aišku, pirkti dovanas ir taip toliau, gal kažką pasipildyti, ko patys norėtumėme, ar gal duoti kažkokius sąrašus kitiems, ką norėtume gauti dovanų. Tai ačiū už jūsų dėmesį ir susitiksime kituose video. Iki.